Labas, mėlyjei mano YouTube kanalo prenumeruotojai. Kartais ant kartą pasirodydavau jums su istorijom apie kompanijas, apie šiaip kam kur sekasi, kam nesiseka. Bet paskutiniam dienom labai daug pradėjau domėtis apie save, apie tai, ką esu nuveikęs, nes day trading'e pradėjau žiūrėti savo statistikas, esu 5 metus ir labai pradėjau analizuoti, ką aš iš viso jame esu nuveikęs. Aišku, tas statistikas viską visą laiką žiūriu, visą laiką mokinuosi taip toliau, bet stengiuosi tai dirbti pat su savim, niekam kažkokių ataskaitų neduoti, nes tai yra kaip ir mano reikalai. Kaip ir mano reikalai, bet yra toks dalykas, kad daug kas, sakykime, dabar iš mano pažįstamų, iš mokinių naujų, labai stringa pačioj pradžioj, labai stringa su iliuzijom, nes prisigalvoja labai daug būtų nebūtų dalykų, kad ateini rinką, pasimokini mėnesiuką arba du, įsimeti pinigų į sąskaitą ir pradedi varyti. Ypač dar jeigu kas nors paskambina, ten papasakoja, kad va dabar kažkas kyla ir reikia mums šį investuoti, tai yra labai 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 slidus dalykai. Tai va, dabar jeigu kalbant apie save, jeigu kas pirmą kartą čia mane tokį girdit, kas čia kalba, tai aš esu traderis, nežinau ar tai galiu save vadinti, bet aišku dabar per 5 dienas bandysiu apžvelgti savo visus 5 metų treidinimus ir aišku patys jau tada galėsit savo mintyse susidaryti nuomonę, kas ką gali vadinti, kas ko negali ir taip toliau. Pats šiaip domiuosi akcijom, investicijom, finansais, visą laiką mane tai domino, 10 metų tai tikrai domiuosi, bet to sekundą. Maždaug nuo 2012 metų, nuo 2011-2012 metų pradėjau domėtis tom rimčiau. Pradėjau domėtis tom rimčiau, susipirkau visas lietuviškas knygas, kurios yra, aišku, vardinti jų galbūt nebūtina, kas domėtės visi žinot. Tas knygas, perskaičiau tas knygas, po to užsirašiau į vienus kitus kursus, Lietuvoje jų nebuvo, teko imti man rusų kalbą, nes aš ją geriau supratau, rusų kalba literatūros ir taip toliau. Tai va, ir pradėjau tom labai domėtis, aišku, vieną kitą sandorį padarydavau, turėjau sąskaitą, pirmą pas brokerį atsidariau 2012 metais, ten man buvo pakankamai liūdna, nes pagal Amerikos įstatymus nuo 25 tūkstančių tik tais gali įtreidinti, jeigu tiek neturi 3 sandoriai per dieną. Tai tų sandorių aš padarydavau, bet mane labai žavėjo pats žaidimo procesas. Pats žaidimo procesas, pats tas aktyvus treidinimas ir taip toliau. Neturėjau aš svajonių kažkur investuoti ir važiuoti po palmę gyventi. Tai va, ir nuo 2013 metų vasaros mečiau savo visas veiklas, kurias turėjau iki tol ir nusprendžiau grinai užsiimti treidingu. Atsarginio plano neturėjau. Pinigų turėjau galbūt metus du ir nusprendžiau tai daryti. Dienotvarkė buvo, aišku, dirbau daugiau turbūt negu prieš tai dirbdavau. Darbo valandos būdavo pas mane nuo 12 iki 14 valandų. Labai viską domėjausi, skaitinėjau, žiūrėjau, mokinausi ir taip toliau. Ir šiaip treidingo pas mane statistika nuo 2013 metų vasaros yra Liepos mėnesio, tai kaip pasuta atsidariau sąskaitą. Pirmąjį depozitą ten įdėjau 2000 dolerių, tas depozitas buvo grinai pasibandymui, demo iš vis neprekiavau nei vienos dienos, gal vieną, dvi dienas, ten šiaip tik tai kol suprasti, kas ten kaip ten įsijungia, bet sandorių jokių ten atlikinėti kažką, bet čia aš dabar pasakau apie save. Nebūtinai aš sakau, kad reikia būtinai prekiauti su rylais taip toliau, nes dauguma vis tiek su rylais jie prarastos pinigus. Tai geriau tada su demo mokintis, bet su demo mokintis
atsiranda irgi daug visokių iliuzijų, ypač jeigu demo sąskaita duoda kokius 2 milijonus, kad ir 200 tūkstančių, tada prasideda visokios sumos kosmonautiškos ir žmogus tada paskęsta į tą iliuzijų pasaulį, jis įneša bent 1000 dolerių ir nebesupranta, ką daryti. Tai va, gerai, kad neišsiplėsiu, dabar jungiu aš ekraną, jungiu ekraną, jungiu savo programą, kur visi yra sandoriai, turiu aš gerą programą, tokia labai aišku, nelabai aš noriu reklamuoti ir kažką apie ją šnekėti, jau čia patys susirasi, bet esmė dabar kokia, ne, jūs matot, nu, čia dabar dashboardas, ne, toks šiaip vaikiškas paveiksliukas, pradžio susipažinimui, tai matom skrituliukus, ne, šešis, iš viso nuo per 2013 metus, tai yra, jeigu skaičiuot nuo Liepos pabaigos, yra padaryti 429 treidai. Dabar viskas, kas jums atrodys, ar daug, ar mažai, ar dar kažkas, tai, vat, ir tai yra mano istorija, tai yra mano istorija, tai yra mano treidai, ir jūs turėsit, ne, nu, jūs turėsit mano pasakojimą, o jums tai čia ar daug, ar mažai yra spręsti kiekvienam atskirai, nes pas kiekvieną yra atskirai, kitas galbūt per visą savo gyvenimą tiek treidų nėra padaręs, kitas galbūt padaro per mėnesį tiek treidų ir taip toliau. Tai va, dabar vidutinė trukmė vieno treido 36 minutės. Vidutinis minusas per treidą yra 3,56 dolerių. Vidutinis pelningas treidas yra 4,09 dolerių. Irgi dar kartą pažymėsiu. Tai yra mano pirmasis bandymas. Pas mane nebuvo tikslų, kad atėjau, pamačiau, nugalėjau. Man domino pati muzika. Pati muzika, pats žaidimas. Aš norėjau išmokti pačių žaidimo taisyklių, taip toliau. Ir aš jo mokinausi. Dėl to man nebuvo tikslo ateiti rinką ir pradėti užkalti pinigus, nes aš jau buvau perskaitęs pakankamai knygų, pakankamai pažiūrėjęs istorijų ir nežinau, bent jau man iš karto tai dašuto, buvau visas statistikas paskaitęs, kad 90% praranda 10 uždirba, taip toliau nelabai norisi ignoruoti visko, ką rašo, nes nu, jeigu rašo, vadinasi tiesos yra, ne, ir mums to ignoruoti nereikia ir savęs genijais taip pat laikyti nereikia. Dėl to ir jeigu rašo psichologija ir rizikos valdymas yra labai svarbus dalykai, tai bent jau man rizikos valdymų nu, problemų nebuvo, nes aš iškart supratau, kad be rizikos valdymų nieko. Aišku, pas mane platforma buvo tokia, kad per dieną galėjau nustatyti 40 dolerių maksimaliai 40 dolerių praradimas per dieną. Jeigu aš kažką pradedu grybauti, 40 dolerių virš yra dolerių, man tada blokuoja platformą, uždarinėja platformą. Pažiūrė, ar man monitorius čia veikia. Jo, lygtis veikia. Tai va, uždarinėja platformą viskas. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad aš su savo 2000 dolerių maksimaliai praradinėdamas, aš užtruksiu 50 dienų. Tai yra, man tai užtruktų 2,5 mėnesio. Tai rizika sudaro 40 dolerių nuo 2000 dolerių, ne, tai yra 1%, tiksliau 2%, 20 dolerių 1%, jo, 2% per dieną. Tai va, ir pas mane yra dabar čia 73 tradingo dienos, ne, 2013 metais. Maksimalus praradimas iš eilės, ne, jeigu ten, nu, tipo maksimali serija nuostolingų tradų doleriais 86 doleriai. Maksimalus nukritimas 285 doleriai. Nu, čia gavosi, kad ir ai, nu, praktiškai 200 žodžių, 10 dolerių nuo dugno. Tai praktiškai čia ir pasibaigė metai. Tai profitas, taip toliau. Šiaip nuo depozito man profitai visi nelabai aš skaičiuoju. Daugiau man yra vis tiek skaičiuojama yra nuo akaunto. Svertas pas mane buvo 1,20, tai aš treidindau ne su 2000, o kaip būtų su 40 tūkstančių dolerių. Dienos eigoj svertas nėra blogai, per naktį sverto bent aš asmeniškai nenaudoju visai, jisai yra nenaudojamas. Dienos eigoj riziką gali valdyti, svertas jisai nėra blogai. Tai va, dabar žiūrim, kas pas mane čia. Savaitės dienos, aš matau visos eina raudonos,
vystos raudonos ir pagal pyragą, kokios dienos buvo daugiausiai, kokios mažiausiai prekiautos, tai ten mažiausiai pirmadienis, daugiausiai ketvirtadienis ir taip toliau. Pagal prekybos valandas žiūriu 12-13 valandom, tai yra per pačius pietus. Šiaip aš visiems patariu per pietus neprekiauti, nes daug yra įčiupti robotų, rinkoje krenta volatilumas, krenta pačios apyvartos, nieko ten gero nėra, bet statistika čia bent jau pirmus metus nerodo man. Nu, ne pirmus metus, o pirmus mėnesius, galbūt čia taip negalim pavadinti pirmus metus, nes tai yra tik 4 mėnesiai. Man būtent rodo per pietus, kad yra pliusas. Aišku, per pietus yra pliusas, čia yra 5 valandos, per kurias pliusas minusas. Ryte matom nuo 10 iki 11, rytas yra didžiausias minusas. Dabar pozicijų kiekiai. Per pietus, aišku, mažiausiai ir pozicijų atidaryta, nors matau 36 pozicijas, 36 pozicijos yra su pliusą, tai vadinasi, nu, kažką dariau teisingai, negalim sakyti, bet žodžiu. Tai aišku, čia aš viską susinagrinėjęs, aš apie kiekvieną ten punktuką nenoriu labai detaliai šnekėti, tačiau galbūt mes paliksim, kas dalyvaus mokymuose, sakykim, pas mane. Tai ir aišku, ten parašysiu visas serijas, jums bus nuspręsta, ar aš ten galiu kažką išmokinti ar ne, bet detaliau galbūt apie tai šnekėsim. Nes irgi kiekvienas, aišku, jis pasirenka. Dar jeigu kalbant apie patį išmokimą, tai labai priklauso nuo žmogaus, bet yra kitas dalykas, tai labai priklauso, kokia jo bus pradžia. Aš bent jau nesistengiau dviračio išradinėti, iš karto pasiėmiau mokymus, iš karto pasiėmiau, kad man sudėliotų bazinius bent jau dalykus, kas nuo ko kaip prasideda. Jeigu žmogus ten pradeda savo kažką burti, tai jau yra blogai. Yra tokių, kur 5-7 metus tipo rinkoje, aš pradedu bendrauti ir man erzina iš tikrųjų su žmogum bendrauti, nes jis kalba nesąmonės absoliučios. Yra tokių žmonių ir kaip Einšteinas yra pasakęs, beprotybė daryti tą patį dalyką ir tikėti skirtingo rezultato. Jisai daro, vien tik tais yra viskas nuostolingai ir vis tiek tą patį daro ir tiki, kad vieną dieną viskas bus gerai. Nors to turbūt niekada ir nebus. Tai va, dabar jungiam šiaip visą prašymą. Jungiam visą prašymą, pasižiūrėsim, kas pas mane, gal aš raides padidinsiu, kad būtų viskas aiškiai. Ir dabar pražvelgiam viską, ne? Nu, čia aišku bendras minusas. Šiaip ant tie procentukai viskas nelabai, čia per daug jaudina, nelabai aš juos noriu akcentuoti. Vidutinis, ne vidutinis, o visos suprekiauta akcijų. Visos suprekiauta akcijų yra 85 tūkstančiai. Tai irgi dabar nekalbėsiu, tai yra daug ar mažai. Ten ar čia overtradinimas, ar dar kažkas. Nu, aš dabar kalbu apie faktus, jūs paskui nuspręsite. Aišku, iš viso pas mane virš 3 milijonų yra akcijų praprekiauta, bet čia jau jūs susidarysit patys savo nuomonę. Dabar pelnas be komisinių, pelnas priskaičiavus komisinius, tai viso ant komisinių čia apie $330, iš viso pozicijų 429. Dabar čia, ne procentai. Pelningi sandoriai 30 procentų. Kas turi, sakykime, pelningų sandorių 80-90 procentų, man iš karto iš praktikos galiu pasakyti ir šiaip kiek istorijų ir traderių matęs, tai yra mirties strategija, anksčiau ar vėliau bus pakliūnama, nes tai yra prekiavimo be stopų. Aš iki šios dienos nelabai suprantu, ką reiškia prekiauti be stopų, nelabai iš vis įsivaizduoju prekybos be stopų ir daug istorijų žinau, kurios visos baigėsi liūdnai, jeigu prekiavimo yra be stopų. Pas mane absoliučiai visos pozicijos turi stopus ir visą laiką aš žinau, kur išeisiu. Aišku, čia dabar dėl to ir yra dirbama, kad būtų pelningų sandorių daugiau negu nuostolingų, taip toliau, bet ne tam esmė. Svarbiausia yra, kad tie pelningi sandoriai, jie būtų pelningesni negu nuostolingi sandoriai. Tai va, nu,
Nesvarbu, čia iš tikrųjų jau yra daugiau diskusijos apie daugiau per mokymus, visus tos dalykus pasakoju, dabar norėčiau labiau faktus apžvelgti. Tai va, pelningos, ne? Pelningi 129 sandoriai, 129 sandoriai, 30 procentų. Minusinės 55 procentai, 235 minusinės pozicijos. Visiškai matosi, kad tikrai nebijau uždarinėti minusinės pozicijos ir 65 uždarytos į nulį. Tai tas vat nulis galim priskaičiuoti arba prie pelningų, arba prie nuostolingų, čia jau kaip kas sugeba. Dabar kiek sudaro mano short pozicijos ir kiek long. Kai sakau sudaro, galbūt čia neteisingai, kiek sudarė 2013 metais. Kiek sudaro bendras vidurkis, jau žiūrėsim toliau. Bet dabar kiek jos nesudarė, tai yra short pozicijos 52 procentai, 48 procentai long pozicijos. Tai praktiškai tiek short, tiek long maždaug apylygiai pozicijų. Pelningos long pozicijos 29 procentai, pelningos short pozicijos 31 procentas. Tai irgi tas ar shortus, ar longus praktiškai vienas ir tas pats gaunas. Centai per share, čia kiekvieną dabar nenoriu išvardinti. Dabar maksimalus profitas nuo trade'o. Tai yra 24 doleriai, jeigu ten kas mėgsta procentai skaičiuoti, yra procentais. Tai yra, nu, iš viso, ne, nedaug. Aišku, skalpingas į tradingas niekada ir nebus profitas nuo trade'o ten 30 procentų. Nes, nu, mes užsiminėjom skalpingų į tradingų, mes nerenkam ten ilgų, didelių kažkokių tai pozicijų. Maksimalus nuostolis nuo pozicijos 25 doleriai. Praktiškai maksimalus ir pelnas, ir nuostolis, maždaug apylygiai. Yra vienas dalykas, daug su statistikų matęs, kai profitai yra po 50 dolerių, po 100, po 150 ir nuostoliai po 6000. Tai yra jau blogai. Tai yra blogai, nuostoliai turi būti mažesni už profitą. Tai va, nu, aišku, čia mokame, žiūrim. Dabar suma pelningų pozicijų, suma nuostolingų pozicijų. Kaip jau minėjau, tas profit faktorius yra apskaičiuojamas būtent 527,43 padalinta iš 835,82. O, čia yra profit faktorius 0,63. Visos pelningos sistemos, taip toliau, yra profit faktorius, turi būti virš 1. Dabar profitable, čia klaida padaryta. Pelningos dienos 53 procentai, nuostolingos dienos 47. Kaip matote, ne, kol kas jokio genialumo čia nesimato, nes, nu, yra ir nuostoliai, ir pelnas, taip toliau, čia yra neišvengiamas dalykas. Visos 73 dienos, dabar vidutinis išlaikymas long pozicijos, vidutinis išlaikymas praradimo pozicijos, ir čia žodžiu nulinės pozicijos, tai vat, čia dabartinis nukritimas, taip toliau, nu, čia viskas suprantat, man visko čia dabar jau vardinti labai nereikia, bet maždaug, ne? Dabar maksimalus dienos mano nuostolis yra 40 dolerių 23 centai. Vat, į ką aš labiau noriu akcentuoti. Ir vidutinis dienos nuostolis yra 15 dolerių 49 centai. Šitas dalykas yra labai labai svarbus, kur gelbsti platformą. Sakykime, man su rizikos valdymu nebuvo, realiai ir iki šiol nėra problemų. Bet, nu, pasakosiu, buvo man 2016-2017 metais tokių šiek tiek įmi rizikas daug agresyvų didinti, prasideda psichologiniai barjerai, bet šiaip, kas liečia pačią rizikos valdymą, nu, niekada aš nesu nuostoliu ten padaręs, kad prarasti depozitą arba dar kažkas ir taip toliau. Rizikos valdymas yra numeris vienas, bet pats žmogus savo riziką valdyt, mano nuomonė, nelabai įmanoma yra be pašalinių įsikišimų. Pašalinių įsikišimas tai yra, sakykime, tech supportas,
kai tavo platformoje yra nustatyta 40 dolerių, tarkim, dienos rizika. Ir jeigu tu padarai ten pas save 40 dolerių minusas užsidega, tau viskas uždarinėja pozicijas, meta į rinką market orderius ir tau blokuoja platformą iki rytojus. Viskas. Nes žmonės dažniausiai praranda pinigus ant savo psichinių dalykų. Ant savo psichinių dalykų, tai yra ant, nesugalvoju dabar tai žodžio, ant psichozių. Ant psichozių atsiranda psichozės, atsiranda nervai, atsiranda dar kažkas, kad patiriame nuostoliai, taip toliau, ypač per kokias naujienas. Ir labai daug istorijų yra, kai yra prarandami pinigai nelėtai, ne pabiški, o greitai ir iš karto. Gali ir pliusus daryti, taip toliau, ir paskui jau kaip praranda, tai praranda. Tai va, čia aišku dabar nieko kažko tai įdomaus, nelabai aišku fainai ten rodyti savo tas minusinės statistikas, nelabai, ne, kas norėtume dirbti dabar 4 mėnesius ir uždirbti ten minus 300 dolerių, nors aišku, čia pinigai nėra, jie tikrai dideli, taip toliau, už mokslą susimokė, bet yra kaip yra. Čia, sakykime, galima pagal sektorius pažiūrėti ir toliau daug visokių dalykų, bet čia tikrai ne dabar, ne per šį video, čia viską žiūrinėtis reikia jau, nu, 4-5 valandas. Tai va, bet galim šiek tiek, sakykime, dabar pagal laiką, ne, dar išėjai. Pagal laiką, jeigu mes žiūrim, ai, ne, geriau čia dar šiek tiek. Šiaip labai įdomu yra, aš savo visą laiką žiūriu, tik tais kartais šiek tiek keista yra dabar čia kitie mane rodyti. Tai, sakykime, pas mane profito čertas. Profito čertas yra ir jeigu galvojat, kad vien tik traderiai pasiema ir ten pliusus anekala, tai pas mane buvo tik tais atsidarius 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dienos iš eilės minusai. 8 dienos iš eilės minusai. Po to ten pliusiukas 8 doleriai, pliusiukas 20 doleriai, čia jau tą pliusiuką padaręs, labai čia laimingas buvau, prisimenu, kartais būna, prisimeni ten labai daug dienų tokių visokių, pirmą dieną tokią, antrą tokią, minusus, bet va, kaip vaikšto, ne, iš esmės tie pliusiukas, minusiukas, minusiukas, pliusas, pliusas, pliusiukas, kad ir dolerių uždarai pliusą, jau labai laimingas, ten 16 dolerių, 15, kas ten esat labai turtingi, turi daug pinigų ir taip toliau, jums atrodys, kad nu, čia iš vis kažkokį vaikų darželį nerodau, bet tai yra mano istorija. Minus 20 dolerių, minus 18 ir taip toliau, va, pliusiukai, pliusiukai, bet matot, per šitą visą laikotarpį maksimalus minusas buvo 40 dolerių, 23. Aišku, maksimalus pliusas, čia matau 20 dolerių, nu, jokinga, netrodo, jokinga taip toliau, bet jokas jokais, kaip jokinga bebūtų, bent jau šiaip, iš kitos pusės, kaip jokinga bebūtų, kas save kokiais rimtais belaikytume, daug visokių esu aš matęs rimtų, kai ateina per mėnesį du praranda pinigus ir tada apsiverkia, tipo filosofiškai žiūri pasaulį ir eina toliau uždirbinėti pinigus, kad galėtų vėl toliau praradinėti biržai. Tai tarkim, pas mane bent jau tokios istorijos, ne, nėra. Nes dauguma realiai, nu, tos 4 mėnesius visų pirma ištemti reikia, o per pusę metų dauguma apskritai praranda savo pinigus. Tada, aišku, naina ten į darbą, padirba taip toliau ir tada vėl kovoja. Ir tada visa kova būna ne ant to, kad susikoncentruoti patį žaidimą mokintis, o susikoncentruoja ties pinigų atmušinėjimais. Dėl to yra tokia patarlė, kad tėtis Petriuką barė ne dėl to, kad jisai lošė, o dėl to, kad bandė atsilošti. Tai jeigu jūs norit žaidimą žaisti, jūs turite užmiršti savo kažkokį minusą ar dar kažką. Jeigu jūs jį padarėt, minusas yra minusų nelygus, jeigu minusas yra teisingas, viskas yra gerai. Yra esmė tokia, kad treidų nėra blogų ar gerų. Treidas yra arba teisingas, arba neteisingas. Jeigu jūs teisingai užeinat į treidą ir padarot minusą, tai yra nieko blogai, nieko blogai, blogo, tai yra, nu, šiaip darbo dalis. Čia dar, sakykime, yra pagal savaitės, tai va, ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 savaitės pliusnės, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 minusinių, nelabai fainai, vien tik tais, va, čia
tu žiūri minusai, ai, nu čia man mėnesių gavosi normaliai, daugiau žiūriu. Tai, ai, čia dar įpolės man 2.14.06. Žodžiu, tai šitą mes neimam 5 mėnesių. Nelabai fainai, ne, į rinką ateini, 5 mėnesius praradinėjai. Ir 5 mėnesius praradinėjai ir savo, ir. Bet pas mane tai buvo. Dabar čia grosas ir netas. Realiai, per tiek, kiek aš čia prekiavau, patį grosą aš turėjau pliusą. Grosas ėjo pliusą, minusas ėjo ant neto, tiksliau ant komiso. Tai jeigu nereiktų komiso mokėti, nebūčiau pliusą. Nu, bet jeigu būtų taip, tai būtų taip. Dabar čia yra visokių tų dienų. Kaip sakykime, vaikšto pačios dienos, profito minuso, ne? Aišku, grafikas, nu, šiaip, ne, vat kokių būna ten dienų, kaip pavyzdžiui, vat aš uždariau čia į pliusą 12 centų ir kaip čia vat viskas ėjo ta diena. Irgi kartais fainai pažiūrėt, kai tu matai, kad ten buvai, tarkim, pliusai ir uždarei patį maksimalų minusą. Nu, arba čia vat varai, varai ir, žodžiu, kažkas nepaina ir viską uždarai šitaip. Bet čia yra daug dienų, o taip galima žiūrėti, nu bet čia visko labai nenorėčiau žiūrėti. Dabar santykis tarp, sakykime, tarp praprekiautų akcijų ir, nu, ir pelno, ne? Tai čia kaip matot, kur daugiausiai praprekiautų akcijų, praktiškai ten daugiausiai minusų. Kiti galvoja, kad irgi, va čia skalpingas, taip toliau, yra, va čia tiek akcijų prekiavai ir tiek uždirbai. Tradingas, dar kažkas, ten investicijos, tai nėra tas rytis, kad jeigu jūs, sakykime, dirbat, tai jūs ir uždirbat, ne? Kuo daugiau prekiauja, tuo daugiau uždirbat. Kuo daugiau prabūna biržui, tuo daugiau uždirbat. Ne, čia jeigu jums pripratę esat valandinius uždarbius skaičiuoja taip toliau, tai šis rytis yra tikrai ne jum. Jeigu norit išgyvenimo romantikos ir norit turėti bent jau galimybę padaryti kažką tai, nuveikti gyvenime, tai taip, tai yra sritis. Jeigu norite bent išbandyti jėgas, nepabandę irgi nežinosit. Čia vat netgi toks grafikas nusipaišo. Tas distribution, net nežinau, ką čia tas reiškia iš tikrųjų, tiesą sakant. Čia vat maždaug, ne, kad taip, nu, kokie kiekiai per dieną, taip toliau, kokie pliusai, minusai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, iškart minusinės dienos eina, po to pliusas, minusas, čia eina grosas, čia netas, tai matau, bam, bam, čia jau grosas eina į pliusą, netas į minusą nuo komiso. Nu, vat, ir taip atrodo, tarkim, vat, pas mane, minusai, pliusai, ne, minusų, pliusiukai, minusiukai, taip toliau. Pliusiukai, minusiukai, jau čia jau prasidėjo biškių tokių pliusiukų po 15 centų, bet vis tiek pliusas, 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 nu, aišku, galutinis rezultatas toks, ne? Tai va, dabar, bet aišku, sakau, aš dabar rodau, žiūriu, realiai pasižiūrėjus, kaip aš kaip pradžioj nežinojau ir pradžioj, kai mokinausi, sakykime, kaip yra su United Traders, aš ten tokių skaičių matydavau, kur, nu, tikrai ten skaičiai eina dešimtim tūkstančių, taip toliau, pelnai nuostoliai, priskaitai knygų, irgi visi ten uždirbinėja milijonus, visa kita, nu, kaip ir gėda rodyti. Gėda rodyti, ypač kai tas žmogus ten kažkur ten dirba užsienį, grįžta ir sako, nu, tai ką tu čia, tipo, uždirbi ant to treidinimo, visa kita, bet tikslai yra netokie ir, nu, ne ant to eini. Nesuprantu, kodėl man laiko. A, aš įjungęs esu laiko. Bet kai dabar aš pasižiūriu, kad 9 iš 10 realiai savo depozitą atsiprašo, nuleidžia per 4 arba 6 mėnesius ir vėl iš naujo, kaip yra vadinami, depozitų narkomanai. Depozitas pasibaigis, kaip narkomanas vėl metai tą depozitą ir vėl daro tą patį. Vietoj to, kad pasidarytų išvadas kažkokias, kad pasimokintų, kad pakalbėtų su žmonėm, kurie šiaip ilgiau rinkoje pabuvo, jie kaip, nu, narkomanai, bamtis įmeta, vėl praranda, bamtis įmeta, vėl praranda ir tiki, kad viskas bus gerai.
Jo, čia sakykime, nu, visokių tokių vat, gerų dalykų, net tik tais nežinau, ar čia man dabar verta viską iš naujo pasakoti, bet sakykime, pliusai, minusai. Čia tas daugiau profit faktorius pagal savaitės dienas, ne? Ten antradienis profitas 136, minusas 199. 136 padauginus į 199 mes gaunam tą profit faktorių. Kiekiai pozicijų pagal savaitės dienas, ne, tai antradienį matom daugiausiai atidarinėta pozicijų, trečiadienį mažiausiai, bet vis tiek, bet visos dienos prekiavimas, visos prekiautos dienos. Tai va, nu ir čia dabar pagal laiką, pagal. Nu, čia jau giliau tokie visokie, kur šitos visus mes galėsim apžvelgti jau, kai vis tiek jūs neatsiminsit, kai kitus ten žiūrėsim video. Tai galėsim apžvelgti jau, kai bus bendra viso laiko, ne, ten tarkim statistika, galėsim jau šiek tiek giliau pažiūrinėti. Tai va, tai tokie reikalai. Šiaip galvojau, nu, tai pradėjau žiūrinėti viską, per vieną kartą viską padaryti, taip toliau, bet pamačiau, kad čia labai bus daug žiūrinėjimų ir nelabai tada informatyvų rodyti galutinį rezultatą labai. Kažkodėl užsinorėjau būtent mažais žingsneliais parodyti, kaip viskas ėjasi, tarkim, pas mane. Vis tiek laiko praėjo nemažai, turiu ką papasakoti, labai nepatinka istorijos pusmečio arba metų ir labai nepatinka žmogus, kai jisai ateina į rinką, ypač kai buvo su kripto rinka, pabūna 3 mėnesius, pasiskaito visokių naujienų, po pusės metų yra ekspertas. Tokių dalykų, nu, nelabai tikiu tokiais dalykais. Visi ekspertai, visas meistriškumas ir toliau jisai ateina per laiką. Tai va, jeigu patiko mano video, spaudžiam laiką, kad aš matyčiau, kad man būtų motivacijos. Ir jeigu matysiu, kad yra įdomu, suksiu kitus video ir žiūrėsim toliau. Ate visiems. Žodžiu, gerą laiką.